Top Sport lažybos. Sveiki, sportotv.lt žiūrovai. Mes tęsime pažintį su Lietuvoje rungtyniaujančiais krepšininkais. Šį kartą tai net du žalgiriečiai. Tikriausiai kitaip ir negalėtų būti, kadangi jie broliai, jie neatskiriami, jie Lavrinovičiai, Darišas ir Kšištofas. Šią popietę smagiai su jais pasisvečiuosime Žalgirio rūbinėje, pasižiūrėsime, koksgi tenai verda slaptas ir įdomus gyvenimas. Ir galbūt užsuksime net pas juos į svečius ir pažiūrėsime, kaipgi broliai čia yra įsikūrę Kaune. Broliai šaunoliai, viskas normaliai. Abejonės jum prie krūtinės prisuks medalį Barbės patrypčios reiks ir patrypčios nuogi karaliai Broliai, gudruoliai, viskas normaliai Diezai, bekarai, bemoliai, taškosi broliai šaunoliai Iki alkūnių kiselių ir iki kaklą moliai Gintaro sunkus karoliai tempia gilin ir aista Skanauja broliai šaunoliai, pilna pintinė vaisių Bandė tapyti paveiksus, net įsigijo Molbertą vardą pasijėmė skambu to, kur kas te dabar vartos vardas dėja, ne viskas ne Bandysime žengti žingsnį į tą vietą, kur ne kiekvienam ir ne visada jinai yra prieinama Tai Žalgirio žaidėjų rūbinė Mėginsime pasigauti, surasti ten kažkaip brolius Lavrinovičius ir paprašyti jų, jog jie padarytų mini ekskursiją po tą slaptą ir įdomią vietą. Sveikas, Darišai. Sveikas, va, kaip išsekasi. Gerai, puikiai, gerai. Va, Kšištofas. Sveikas. Dzin dobrai, pan. Labas. Nu, tai kaip treniruoti praėjo? Nu, gerai? Sunki buvo, bet ištvėrėm dar. Dar vieną treniruotį ištvėrėm. Tai va, norim mes mūsų sportotv.lt žiūrovam aprodyti čia, kas čia vyksta šioj slaptoj vietoj, kaip žaidėjai kartais mėgsta jokauti, jog čia vyksta kažkoks kitoks gyvenimas. Aš tau parodysiu tau, jeigu turi laiko. Uh-huh. Jeigu turi laiko, aš daug ką parodysiu. Mes būtinai pažiūrėsim. Jo, todėl kad kaip padarysim. Pusė aš parodysiu, pusė brolis parodys. Gerai. Gerai? Gerai, susitarė. Todėl, kad aš čia tiek turiu parodyti jums, kad vienas aš nesugebėsiu tą padaryti. Tai gerai, reikės brolio pagalbos. Pasidalinsit per pusę ir pažiūrės. Taip. Gerai. O pats štanginiai dažnai pastumdai? Jo, aš mėgstu štanginį. Ir koks dažnai. Tavo rekordas esi, kad atsitikiausi? Žiūrink ką? Nu, štanga. Štanga 130. Taip laisvai, ne? Nu kaip, nelaisvai, 130 nelaisvai, bet aš neinu ant rekordo. Jau ne tas amžius, kur ant rekordo reikia, žinai. Kiek čia dabar kraunam? Prikrausiu, kad mažai, kad mažai nepasirodytų. Prikrausiu. Nu, gerai. Mėginsi pralenk brolį. Nu kaip jautiesi aplenkęs brolį? Normaliai, kaip visą gyvenimą, nu. Visi jau... Už nugaros pas mane. Visą laikį iš paskos? Jo, iš paskos. Nu, broli, pasiduosi ar ne? Aš niekada nepasidėjau dar. Dar nebuvo momento, kada aš būčiau pasidavęs. Dažnai su broliu taip tenka parungtyniauti? Visą gyvenimą. Visą gyvenimą. Ir kuris pirmas visą laiką? Ar... nu, ką čia per klausimas? Ponas Vaidai, nu ką aš čia per klausimą? Aišku, jeigu... Procentų mūsų pergalių sėkmės. Kažkur tai.
Pralaimėjimų tai 90. Tai pralaimėjimų mes kalti. Vyresni, tai jie jau aukščiausiai sėdi, kurie jaunesni, žemesni rankų, tai žemiau sėdi ten. Aš kol kas toks didžiausias pirtininkas, kuris ilgiausiai galėtų išsėdėti pirtyje. Na, aš galvoju, gal Robertas ar tokas, jo, jisai, jo. Karštį mėgsta. Jo, jisai pačiožės dėl pirties. Aišku. O čia kur slaptas šitas įėjimas? Čia slaptas įėjimas į salę mūsų treniruočių. A, tai čia, čia irgi galima vaikščioti. Skanaus, broliai. Ačiū. Ką čia valgosi, ką čia valgysit? Sriubytės? Čia sriuba, jau. Jis čia burokėlį. Sakykit, o varšiai. Oi, čia krenta. O sakykit, broliai... Varšiai, bet įdomi, labai tokia trinta. Trinta varšiai. O sakykit, broliai Lavrinovičiai, mėgsta gaminti? Tai labai mėgsta. Labai mėgsta? Jis kiaušinienė mėgsta daryti, o aš tą dešelių išvirti. Aišku. Na, sakykit, tai, o žmonas abiejų gyvena Vilniuje. Tai kaip atrodo brolių Lavrinovičių pusryčiai, pietus, vakarienė? Juk nėra taip, kad atsikėlus ryte arba grįžtus po treniruotės, juk nieks nelaukia jūsų su garuojančiais patiekalais. Kaip sprendžia šią problemą? Visą laiką važiuoti arba čia valgot restorane? Ne, iš ryto mes valgom namuose, mes darom savo, nupirkam su jogurtą paprastą ir darom sausius pusryčius ten, tokius cornflakes nupirkam. O pietus jau važiuojam į restoraną, kur pigiau, kur galima pavalgyti ko pigiau. Tai taupo? Ne, netaupo, bet vis tiek reikia vaikų daug. Jie nori pripratinėti prie gerų maistų. Baigstis karjerą, paskui reikės vis tiek mažinti tos apsukus. O bet norėtųsi galbūt, kad grįžus kažkada po treniruotės lauktų žmona namuose, kad norėtųsi galbūt, kad jinai būtų visą laiką šalia čia Kaune? Ar netrūksta čia jums jos? Trūksta, be abejo, trūksta ir norisi, kad mes kartu būtume kiekvieną dieną, bet taip išeina, kad vaikai turi eiti į mokyklą, mokytis, o stengiamės kuo dažniau matyti, arba jie atvažiuoja laisvadieniais, arba mes nuvažiuojam, kada mums duoda laisvų dienų. Taip pasimatom, kokie iš savaitės, kokias trys dienos pasimatom. Ir visą laiką rungtynės, kiek teko matyti, atvažiuoja? Jo, visą laiką jie jos gerbėjus ir stengiasi nepraleidinėti. Jo, labai patogu, matai, penktadienį, dažniausiai penktadienį Eurolygą, žinai, jie tada jau vaikai po mokyklų paima, ir su vaikais iš karto atvažiuoja čia, ir mes liekam, kam ne, būnam savaitgalį čia dažniausiai. O negalvojot apie tokią galimybę, kad pat galėtų šeima visą laiką Kaune su jumis dabar būti? Ne, mes svarstėm ir mes labai norėjom, žinai, bet nebuvo galimybių paprasčiausiai. Vaikai eina į darželius, jau ten į mokyklas? Taip, į mokyklas, suprantat, kaip mes iš Vilniaus patys ir dabar vaikus dviem metam į mokyklą leis, paskui keist vėl mokyklą, suprantat? Mes planavom, taip, vaikams. Dėl vaikų, čia mes dabar jau gyvenam dėl vaikų. Viskas darom dėl vaikų. Makaronai, tai makaronai, kiek žinau, sportininkų maistas. Labai daug ten visokių gerų dalykų. Mėgstat? Angliavandenių ir jie labai greitai virškinasi. Skanu, patinka makaronai? Jo. Vienas iš tokių mūsų pagrindinių maistų, kur mes prieš varžybas, arba ryžiai, arba makaronai, ir vištieną, irgi. Tokį, čia toksai nedidelis toksai gabaliukas, užtenka tokiam vyram. Taip, nu ne, mes dabar tai jau penktą valandą, pietus valandą. Jo,
mes vėlai pietus valgom, todėl kad jau vakarė nevalgysim 9 valandą ir mums nėra prasmės dabar prisivalgyti daug. Kada būna 2 treniruotės, pavyzdžiui, į dieną, šiandien buvo viena treniruotė, bet ilgesnė, nuo pirmos iki 4. Pavyzdžiui, tai mums toks ir pietus išėna toks biškį užkast. O kada nuo 10, pavyzdžiui, iki 12 treniruotė, paskui mes gerai papietaunam ir paskui vakarienė gerai pavalgom ir taip pat. O tenka kada nors tokį nelabai jau sveiką maistą pavalgyti, ar tai kebabą, kokią ar picas, ar į tą patį McDonald'ą užsuk palepinat savę? Palepinam save, ne, tikrai ne, bet jeigu jau matom, kad pavyzdžiui, galim savo leisti, kada jau nėra atsvorio geroj formoj ir kartais į vieną kartą į savaitę kokį gali savo leisti. Arba kokį šokoladuką suvalgyti, arba ten cepeliną kokį suvalgyti, leidžiam. Patinka tas lietuvių tradicinis? Labai, labai. Nu, matot, kaip mes užaugom Lietuvoje ir tas maistas mums kaip priimtinis. Mums labai skatus, todėl kad žmogus gali... Jo, priprato organizmas ir žmogus, vat, pavyzdžiui, mano žmona, kaip atvažiavo iš Rusijos ir pirmą kartą paragavo cepeliną, sako, aš tokio neskanaus maisto niekada gyvenimo nevalgiu. O dabar jau kaip priprato, ją dabar cepeliną skanuoja. Dabar ką, visus sporto.tv.lt žiūrovus norim pakviesti į svečius. Pas jūs? Pas mus. Priimsit mus? Nu, priimsim, jeigu gražiai filmuosit. Nu gerai, pasitengsim. Na, tai lekim. Na ką, jau ir sutemti spėjo, tačiau mes atvažiavome pas brolius Labrinovičius į svečius ir bandysime kažkaip tai čia dabar užeiti. Na, Kšištofai, tai prašau, parodi, kaip čia gyveni, kaip įsikūręs. Na va, čia šaldytuvas mano, bet čia nieko nėra. Nieko nėra, gal kažkas. Tušiai, todėl, kad aš namuose čia praktiškai nevalgo, tik tai kaip žmona atvažiuoja, tai... Pagamina tada, ten nors nupirka, o aš kada vienas, tai aš neturiu ir laiko, ir noro. Sakyk, patinka balta spalva, ar čia taip jau teko? Ne, čia teko man pasirinkti, bet aš nesiskundžiu, todėl kad man nemaišinė spalva. Čia kaip, sakyk, laikinai sustojęs ir man tik tai, vat, kad svarbiausia būtų lova patogi ir televizoriai. Žinius pažiūrėti. Filmas Mes už Lietuvą. Paskutinį mums žiūrėjau. Žiūrėjo, ar ne? Nebuvo pagos. Geras filmas. Labai patiko, labai. Ypač patiko, kaip parodė žmonėms, kaip mes bendraujam, rūbiniai, kad šitą jie visko jie nemato. Tai mato varžybos. Kuris krepšininkas geriausias aktorius galėtų būti? Na, nežinau, visi. Gal čia toks biškiai kaip humoro aktorius
buvo mes su broliu geriausiai. Būt sunku kažkam jis pralenkti šitoj srity. Ne, ne, paprasčiausiai suprantat, pas kiekvieną žmogų, ypač vat, rinktinė pas mus, visi turi humoro jausmą, bet pas kiekvieną skirtingas. Pas kažką tai veiksmais, kažkas veiksmais juokauja, kažkas žodžiais, taip, bet visi turi puikų jausmą. Laikrodis, žiūriu, čia taip padėtas, paprastai kabo ant sienos laikrodžiai, kaip čia dabar taip yra? O aš nežinau, tu nežinau, kad vat, vaikai irgi vat, mes specialiai tą laikrodį, mes nežiūrim, todėl kad dabar laikrodžiai turim ir telefonės, ir kompiuteris, ir visur tu gali laiką pažiūrėti. Bet čia mes atkrydžiam laikrodį šitą, kad mokinti vaikus, mokinam, kad jie jau... Todėl, kad jie su elektroniniais jau supranta, o šitos dar nelabai. Ja, tai moka, nesu, kaip mok, susigauti. Taip. Čia matau visa puiki šeimyna. Taip, čia buvo jo mažiuko gimtadienis dar, jų metų, kai buvo, tai va, nes dar jauni gražus, o dabar tik tai jauni. Aišku, štai taip gyvena Kšištofas Lavrinovičius, na, o dabar mėginsime pakilti kiek. Ir užsiksime pas kitą brolį, Dariušą. Beje, sakė, kažkurio butas didesnis, tai tavo ar brolio? Brolio. Brolio. Tai vat mėginsime dabar į didesnį ir dvesnį, tikėkime, pažiūrėsime, kaip ten bus. Keliaujam. Labas. Kur žinai, jaučiu brolį, nu tai kaip aš nežinosiu. Nu. Galima? Tai be abejo, nu, žiūrėsim. Tik tai vienas bus prašymas batus nuim. Būtinai, nu, būtinai, tai, būtinai. Aš taip laukiau, išploviau grindis. A, tai gerai, būtinai. Nu ką, žengiame ant grindų, kurias kaip Dariušas sakė, ką tik tai išplovė. Na, tai dabar jau aprodyk savo būstą. Taip, aš... Tai nu, vat, visą laiką pas mane turi būti vaisiai, ant stalo šokoladas ir riešutai būtinai. Tai čia... Svarbiausia. Taip, čia jeigu nedavalgiau, dasimušt, kaip sako. Šitos... mano asmeniškas. Pažiūrėkit, lempų aukštį. Tai anksčiau galbūt čia gyveno kažkas tokio? Gal. Arba vaikščiojo ant keturio. Svajonė namas. Matai kaip? Jisai čia būna jo. Jisai nežiūrėkit. Smaužykit. Taip. Nežiūrėkit, ruošiasi kiškučių turėti, matot? Ir stalas vaišių pilnas. Žiūrėkit, čia fantazija, o žiūkas net mėga, matot?
Čia viską, o va, kiek jų žiūkų jisai prisveisės. O ką čia brolis po pagalbę slepia? Na, čia jeigu ką, čia ne. Čia apsaugai, jo? Po, ja, be, o jeigu, po pagalbę. Dabar šiais laikais reikia ir turėti kažką po paduškai, žinai. Tarp dvinių, sakė, jeigu atsisėdi tarp dviejų tokių pačių vat, žmonių, gali sugalvoti norą ir jis išsipildys. Jeigu kada nors ir jums teks atsisėsti tarp dviejų brolių Lavrinovičių ar va, tarp kažkokių tai tokių pat žmonių dvinių, tai jūs galite irgi sugalvoti norą ir jis, žinokit, sakė, broliai, tikrai išsipildys, taip? Taip, be abejo, mes gyvėjome šiaip savo brolių. Ne, broliai šaunuoja. Broliai Lavrinovičiai. Tai va. Na ką, tai belieka tik jums padėkoti už šią tikrai popietę įdomę, už tai, kad įsileidote į svečius ir tikrai buvo smagu ir įdomu, tikiuosi buvo įdomu ir žiūrovam. Tai dėkui. Dar kartelį. Ačiū. Ir iki pasimatymo. Štai taip gyvena broliai Lavrinovičiai. Aplankėme tiek Kšištofo, tiek Darišo namus. Tikėkime, jums buvo taip pat įdomu, kaip ir mums. Ir iki kitų susitikimų jums tarė sporto.tv.lt televizija.